Gerbiami Lietuvos piliečiai, ta byla, Kauno pedofilijos byla, daugelį mums sukėlė susirūpinimą, liūdesį ir realizavosi įsigyvendino nusivylimo valstybei. Kad mes, piliečiai, dėja negalime pasitikėti teismu kaip institucija, kuri vykdo teisingumą, kad teismas ne visiems vienodas yra. Teismas nuo kažko priklausomas, teismas renka, kuriuos nuteisti, kuriuos paleisti, bet ne iš bylos argumentų, bet iš kažkokios paslaptingos valdžios. Man Respublika įsinešė kartu su Deimante. Buvo įvairių įvykių, bet šitas įvykis buvo labiausiai skaudus ir nuvilintis, kad jau mes neturime Respublikos, neturim demokratijos, neturim efektyviai veikiančios teisėsaugos. Na kągi, dabar ties parvežė neringą, kaip jie sako, parvežė. Ir tokie susirūpinę rašeivo sako, kiek kainavo neringos parvežimas. Dar kartą pabrėžčiau, neringos parvežimas yra didelė Lietuvos Respublikos gėda. Ir gėda mums visiems piliečiams, kad tai vyksta. Nes kai piliečiai nustoja ginti savo Respubliką, dažnai ją pasiima pašaliniai. Ir tiesiog trumpiausiai įsireikšti, valstybė tampa užvaldyta, užvaldyta žmonių, kuriem rūpi savi interesai, šiuo atveju šioje byloje interesai uždengti savus nusikaltimus ir jie gali įtakoti teismą. Taigi, keletai nusivylimą, stebėsime, kas dėsis toliau, kaip bus elgiamasi, kaip bus laikomasi ekstradicijos sutarties. Manau, pakęsim, toleruosim, kad ir abejotinai teisėtą neteisybę, bet prieš teisėtą neteisybę nusileisti negalime. Kai teisėta tampa neteisybė, visų pareiga protestuoti, nesutarti. Taigi, neringa šiandien įkalinta. Įkalinta daugiau negu žmogžudžiai ir daugiau negu žudantys tiesą, žinome, teisėjų bylą. Buvo žmonės, kurie žudė tiesą, įtariami žudant tiesą, ir jie vaikšto laisvė. Neringa yra už grotų. Kaip tai yra? Kaip mes galim suprasti? Tėveliai Neringos yra skaudžiai sužeisti. Ir klausimas, ar paskutinis šitas smūgis nebus jie mirties nuosprendis, mirtis, nes jiems sunku tai pakęsti. Jiems buvo atsakyta susitikti su savo dukra. Žinom, kaip žmogus pažeidžiamas per meilę, kaip skaudžiai žmogus pažeidžiamas tas, kuris krikščionis, kuris Dievą tikintis, kuris tyras žmogus, tėtis ir motina, pažeidžiamas per meilę. Nes kankinti dukrą yra skaudžiau negu kentėti pačiai Laimai Kėdienei ar Vytui, kuris labai labai yra pavargęs. Tėvams taip pat nesuvokiama, kaip čia dabar ties net higienos priemonių negalima perduoti, ne tik kad pasimatyti su jais. Kažkokia alergija yra reikalingas kremas. Taigi va, gali ant patyčių paduoti bet ko, bet matot, jeigu žmogui negalima net perduoti būtiniausių daiktų, kurie patikrinami, oficialių gamintojų ar panašiai, tie nei sprogmenys, nei nuodai, nei kas kitas. Taigi, tai yra baisu, sakau, ir man tai sunkiai suprantama, kiek tai gali tęstis. Aš kaip krikščionis sakau krikščionims. Žinot, po Jėzaus kryžiumi stovėjo mažas būrys, nes minia nuėjo ten, kurios nešė baimė, nešė fiziologiniai poreikiai. O mažas būrys paliko. Manau, kad dar nemažas būrys yra mūsų remiančių neringą. Nors gal mažesnis būrys yra tų, kurie šiandien panašiai kaip prie istorinio kryžiaus būdė po neringos kryžiumi. Bet čia kryžiuojama ne tik neringa, bet mirtinai kryžiuojama Lietuva.
Nes jeigu šita byla jiems pavyks, jeigu jie pajėgs susidoroti su neringa, tai susidoros su mumis visais, negalim laukti teisingumo. Negalim kažkokios geresnės valstybės tikėtis, kuri pasirūpins piliečiais. Pagaliau, jeigu bus išaiškinta šita byla teisingai, pradedant nuo pradžios, nuo pirmo kedžio pareiškimo, manau, pasirodys, kokia valdžia atėjo pas mus, kas ją užvaldė, kaip užvaldė. Ir manau, kad šitas laimėjimas yra lemtingesnis už sausio 13. Nes sausio 13 mūsų nukryžiavo, pasigrobė, užvaldė. O štai šita dar tebe yra procese. Ar užvaldys, ar sunaikins, ar apšmeiš, ar sutryps tiesą. Šiandien kryžiuojama tiesa. Neužmirškim maldoje, neužmirškim budėjime. Šiandien kryžiuojama tiesa ir negalim būti abejingai. Šiandien vyrauja daug teisėtos neteisybės. Budėkime krikščionys, budėkime piliečiai. Piliečiai, jauskime atsakomybę už savo valstybę. Ji reanimacijoje duokime jėgos savo maldą, savo solidarumu. Dėkui, gerbiami piliečiai. Dėkui. Слово нори пасинку.